kaip jūs gyvenate. Aš atsakau vienos panelės klausimą, kuri manęs klausė. Labas, Renata, aš turiu vaikiną, ar pažįstu vaikiną, kuris yra vyresnis už mane 22 metais. Jisai buvo susituokęs, jisai turi du vaikus. Tas vyras yra idealus, labai gerų charakterių, labai mane gerbė. Ir aš noriu paklausti, ką mano situacijoje tu padarytum, kadangi man jisai patinka, bet nežinau, lyg atrodo ir vyresnis už mane, plus buvau susituokęs, jari. Šis klausimas yra labai nuostabus. Visų pirma, aš nesu psichologė, kurie pirmą kartą žiūri mano kanalą. Sveiki, mano vardas Renata, mano vyras už mane vyresnis 18 metų, mes susituokę jau beveik 10 metų. Aš esu iš Lietuvos Prienų, jisai yra iš Anglijos ir mes turime įsivaikinę vaikutį Ryaną, kuriam yra 2,5 metukų. Kodėl aš taip sakau? Nes jeigu aš būčiau klaususi, ką man aplinkiniai sakė, aš niekuomet būčiau neturėjusi šios nuostabios šeimos. Aš esu iš mažo miestelio Lietuvoje, kuris vadinasi Prienai. Ir Prienuose ne tik, man atrodo, kiekviena mažame miestelyje, žmonės turi labai geras nuomonės, kaip jums reikia gyventi. Ir kodėl jums reikia gyventi vienaip, o ne kitaip. Aš nusprendžiau nuo labai jaunų dienų, kad aš žiūrėsiu savo gyvenimą ir gyvensiu tokį gyvenimą, kokį aš noriu gyventi. Kuomet aš susipažinau su savo vyru, jisai buvo tik tais mano draugas, na ir po to pradėjome draugauti ir prieš pradedant draugauti, žinoma, dauguma sakė, Renata, jisai yra per daug vyresnis už tave, o jo draugai sakė, jinai yra per jauna. Žmonių nuomoniai mes buvom netinkami, aš iš vienos šalies, jisai iš kitos šalies, mano darbas, mano išsilavinimas labai mažas, aš tikrai galiu pasakyti, aš iš to ir tualetus valiusi buvau, ir Anglijoje dirbau burgerinėje, tokio kaip pizzerinėje, taip pat aš, nu, pas mane darbai tikrai nebuvo labai aukšto lygio, bet jie yra darbai ir jie man padėjo gyvenime labai daug, ir aš jais labai didžiuojuosi, ir aš galvoju, kad ta moteris ar vyras, kuris uždirba santūriai, yra nuostabus žmogus, todėl kad jisai nebijo darbo ir nesigėdina, kokį darbą dirba. Tai dauguma žmonių, kadangi mano vyras uždirbo daug, daugiau negu aš, sakė, kad Renata su tavim tik dėl pinigų. Kas man padėjo nuspręsti, kad jisai man yra tinkamas kandidatas būti su manimi? Aš prieš tai buvau susižadėjusi su vyru, kuris buvo 15 metų už mane vyresnis. Ir aš jaučiau, kad tas vyras buvo ne man. Kodėl? Jisai pasidarė labai didelis savanaudis, pradėjau su mergom lakstyti ir man paprasčiausiai sakė, kaip man rengtis, kaip man nesirengti, kaip man kalbėti, kaip man sėdėti, kaip man valgyti ir šakutę vos nelaikyti. Mano vyras 18 metų vyresnis, kuris tik tais 3 metais vyresnis, negu mano praeitas sužadėtinis, visiškai skirtingas žmogus. Metai gali būti nieko nereikšti, kad vyresnis, tai nesivadina, kad jisai protingesnis, gali būti netgi atvirkščiai. Yra labai svarbu žiūrėti, ar jisai tave gerbė. Ir kaip pasakau, gerbė yra tokie dalykai. Kaip aš pastebėjau, kad mano vyro dabar draugai tuo metu, jau jisai tų draugų nebeturi, pradėjo mane kritikuoti, kartais lyg ir pratraukdavo per dantį, ne, taip lietuviškai pasakius. Nes jie žinodavo, kad angliškai nelabai gerai kalbu, jie bandydavo tai pajuokaut, bet tokį juodą juoką įmest, kažkaip truputėlį pasišaipyt. Galvodavo, gal aš durnelį kvailelį kartais, nes jie yra vyresni vyrai, gerą darbą turi, gerame darbe dirba, nemažai uždirba, tai galvoja, ai, čia, gal tokia, nesakau, kad visi, bet kai kurie. Aš pastebėjau, kad mano vyras buvo draugas tik tuo metu, jisai labai mane gerbė. Jeigu būdom kavinėje, arba restorane, arba bare sėdėdavom, ir kad ir vienas arba kitas draugas kažkaip užmesdavo kažką, ar pasakydavau tokio gal grubesnio, arba įžeidžiančio, bet pagalvodavau, kad aš nesuprantu. Nors aš ir suprasdavau, bet nieko nesakydavau, nes kažkaip buvau dar jaunesnė, kažkaip savo nuomonės nenorėdavau išreikšti. Aš pastebėjau, kad jisai labai už mane stodavo, paprasčiausiai sakydavau, let's go, einam kur nors kitur. Labai dažnai pasakydavau savo draugams, kad taip nekalbėtų, juos iš karto nutraukdavo ir jam nebūdavo gėda. Aš pamačiau labai didelį stabilumą iš jo pusės
Ir aš pastebėjau, kad jisai tikrai mane gerbė. Ne tai, kad jisai mane myli kaip jaunesnė moterį, gal šviežia tokia, žinot, kad būtų, o, jauna, šviežia moteris, 18 metų jaunesnė, angliškai nelabai gerai supranta, gal truputėlį kvailelį, gal aš ją galiu pavedžioti už nosies truputėlį, gal aš pasakysiu vieną, o padarysiu kitą. Ne, jisai mane gerbė kaip moterį, mane gerbė kaip jo būsimą žmoną. Jisai gerbė mano nuomonę, jisai gerbė, ką aš galvoju, kaip aš jaučiuosi, kaip mano šeima gyvena, kaip ar mano mamai pinigų, kuomet pradėjau ilgiau būti kartu, prieš vestuvės dar visiškai buvom nesusižadėję. Jisai klausė labai dažnai apie mano mamą, gal pinigų reikia jai padėti nusiųsti. Tokie žemiški dalykai yra labai svarbus, kad nebūtų užsišokėlis, kad žmogus būtų žemiškas. Aš visuomet ieškojau žmogaus, kuris būtų žemiškas, nes už uždarų durų jūs grožio nematysite. Už uždarų durų jūs pinigais nesišvaistysite. Jūs gyvensite tik vienas su kitu. Pagalvok labai gerai, ar tas žmogus tave gerbė. Yra labai sunku iš pradžių, kadangi tu nežinai. Jeigu aš būčiau nedavus tų šansų savo vyrui, aš nebūčiau turėjusi šios nuostabos šeimos. Kiekvienam žmogui, kiekvienai moteriai ir vyrui, kurie renkasi savo gyvenimų partnerį, pagalvokite, jeigu jūs neduosite tų šansų šiam žmogui, kuris jums tikrai patinka, bet jūs bijote dėl metų amžiaus, dėl amžiaus, dėl buvusio žmonos, pagalvokite, ar tas žmogus jūs gerbė, ar jisai su jumis bendrauja gerai, ar jo manieros yra geros, ar jisai jūs myli kaip žmogų, o ne tai, kad vedžioja už nosies kaip jauną mergaitę. Ar jūsų norai ir tavo norai jam yra brangus? Ar jisai rūpinasi tau sveikata? Kaip tau mama gyvena? Kaip tau tėtė gyvena? Iš kokios šeimos esi kilusi? Ar tave brangina kaip žmogų? Ar tave puoselėja kaip žmogų? Ar tik tais nori pavedžioti už nosies? Žemiški dalykai yra labai svarbus kiekvienam žmogui. Ar jisai būtų geras tėtė tavo vaikams? Paklaus dalykų, ar nori vaikų? Ne iš karto, žinoma, nepulsi greitai per pirmą pasimatymą klausti. Bet aš su Simonu, kuomet bendravau, kuomet mes susipažinome, aš jau klausiu, ar tu nori vaikų, jisai sakė ne. Tai aš sakau, tada mūsų keliai nebus kartu. Kadangi aš esu labai atviras žmogus. Ir po to jisai pasakė, kad jisai persigalvojo po kiek laiko ir tikrai mane myli. Ir iš meilės gali padaryti bet ką. O dabar, žiūrėdamas į Ryaną, kartais net apsiašaruoja. Ir sako, kad aš nežinau, kaip aš taip galėjau galvoti. Kad galėtų kalnus pereiti. Ir tau reikia tokių vyrų ieškoti. Mes esame susituokę jau beveik 10 metų. Visko būna, susipykstam, kartais apsifajetau. Būna, aš ir užreikiu. Ne prie vaikų, ne. Bet kada vaikų nėra, jeigu darželį kažkur aš duodu vėjų. Aš esu žmogus, kuri labai ambicinga. Tie, kurie su manim nesutiks, aš labai suprantu, kiekvienas turi savo nuomonę ir pasikalbėsime, prašau nueiti pas mane į Instagramą privačiai, aš jums atsakysiu, bet aš labai dažnai atsakau balso įrašu, kadangi man patinka taip personaliau, taip privačiau atsakyti jums ir detaliau, tai jeigu jums patinka tokio stiliaus video, prašau prenumeruokite. Ačiū, kad žiūrite, bučkis ir iki.